Apie tai mums kalbės Šiluvos parapijos klebonas kunigas Erastas Murauskas. Kunigė Erastai, kas yra šeima? Šiandien po Konstitucinio teismo sprendimo dažnai turbūt jau net nesuprantame tų žodžių, jog Dievas sutvėrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą, kaip vyrą ir moterį sutvėrė juos. Bandysim nuo pačios pradžios. Ar žinot, kad Dievas yra šeima? Tėvas, sūnus ir šventoji dvasia. Nėra kažkoks tai vienišius, kuriam būtų visiškai dzin mūsų žmogiški jausmai. Pirmiausiai sukūrė angelus, paskui jų pagalba visą šitą pasaulį nuostabų, kurį padovanojo ne kažkam kitam kaip žmogui, kitai laisvai būtybei. Ir, kaip jau minėjo ką tik, pranešėjas sukūrė pagal savo atvaizdą. Davė jam tokią nuostabią galę, kurios net nedavė angelams. Aš žinot, kokia ta galia? Žmogus gali gimdyti, angelai šito negali. Žinoma, ką jau paskui žmogus su šita galia daro, tai jau yra kitas dalykas. Taigi, tikrai to žodžio prasme, seksualumas yra žmogui Dievo dovana. Bet žinot, atominė energija irgi dovana. Aguonos irgi nuostabu. Gali daryti narkotikus, bet gali daryti aguonpienį kučioms. Matot, kaip su tais dalykais gaunasi. Teisingai naudosi, bus palaima. Jeigu ne, pražūtis. Ir šeima mūsų dienomis iš tiesų pasidarė žmogiškumo oazė šito pasaulio intelektualinių technologijų dykumoje. Daiktai nešildo. Netikit? Vat nainu į globos vaikų namus, Raseiniuose, prieina toks papurusia galva vaikas ir žiūri tada tokiom didelėm akim ir sako, būk mano tėtis. Smogia čia, smogia čia, iš karto. Ir tu galvoji, žiūrėk, niekam nereikalingas, kaip taip gali būti? Juk žmogus ateina į šitą pasaulį, kad būtų mylimas ir kad mylėtų. Kad galėtų dalinti save ir tuo pačiu priimti kito meilę. Toks jo pašaukimas. Be šito gyventi nėra prasmės. Aš tai žinau, žiūrėkit, sveikiausi žmonės tenka laidoti. Kodėl? Jis pasijuto niekam nebereikalingas. Nebeliko prasmės. Sausio 13, atsimenat, spėkit, kas tuose tankuose sėdėjo? Kas buvo tie Amono kariai, Amono būrių kariai? Kas jie buvo tokie? Jie buvo našlaičiai. Arba imti iš internatų, surinkti specialiai apmokyti, kad neturėtų jokių jausmų. Jokių emocijų. Šaudytų į alaus bambalį, į žmogų, bet ką. Ir tai yra baisu. Senovės žmonės sakė, kad šeimoje turi būti trys daiktai. Ar žinot kokie? Namuose. Šeimoje trys daiktai. Bandykit spėti, kas nors sakykit. Lova. Jums tik tais lovos galvoj. Aš rimtai kalbu. Čia jau iš priekio sufleruoja. Pirmiausiai stalas. Senovės šeima buvo tie, kurie susėda aplink stalą, valgo, tėvas palaimina maistą. Mokslininkai sako, pasikeičia, ten jo molekulinė struktūra, tegul. Bet mums svarbiausiai, kad visų pirmiausiai tas stalas sujungdavo žmonės. Argi ne taip daro, jeigu atvažiuoja svečiai? Kur dedam juos? Prie stalo. Tai, ką radai šaldytuvė, viską sutempiai, sudėjai, vaišinamės. Antras daiktas, ar žinot, kas buvo? Antras daiktas buvo lopšys. Daug tenka pažįstų šeimų, kurie negali turėti vaikų. Na, nėra to šilumos. Atrodo, viskas gerai ir vienas kitą myli, supranta. Nu, nėra to šilumos. Vaikai duoda tas gyvenimo spalvas. Padaro, kad gyvenimas būtų 3D. Ne plokščias, bet 3D. Žinot, kas yra 3D? Žinot. Ir pagaliau kryžius.
Žmonės žino, kad gyvenime visą laiką, nu, kam nebuvo, kas esat, turit žilų plaukų, kad ateina tokie momentai, kad atrodo, po kojomis žemė skiriasi. Nebėra į ką įsikabinti. Ir žmonės žinojo, šitas kryžius niekada nenuvils. Jo palikta meilė veikia ir šiandien. Žinot, netgi Volteras, jeigu teko girdėti apie tokį ateizmo tėvas, kartą ten sėdi su savo chebra, ten Didro, kas Robespieras ir visa kita kompanija, dergėsi iš bažnyčios, dergėsi iš Dievo, iš visų kitų, ir paskui staiga Volteras nutyla ir sako, žinot, jeigu aš būčiau ponas ir turėčiau tarnų, norėčiau, kad jie visgi būtų krikščionys. Tie nustemba, kodėl? Jie manęs nenužudytų. Toks paprastas dalykas. Taigi, va, kaip nugyventi šeimoje ir nieko nenužudyti. Mes turbūt labai, kai einam į parduotuvę, labai dabar turim žiūrėti. Nes daugumai būna užrašyta, pavyzdžiui, ne sūris, bet sūrio produktas, ar ne? Tik ant alaus kažkodėl nerašo, kad tai ne alus, bet alaus produktas. Juk ten alaus produktas, ar ne? Arba tos cigaretės. Tengi tabako produktas, ten ne tabakas. Žinot, kiek ten jo procentų yra, gal visai net nėra. Kvapų privaro į žolę ir viskas, ir baigtas krikis. Žinokit, meilė irgi pasidarė kaip produktas. Grinai produktas, kuriuo gali taip manipuliuoti. Ir nebe tikra meilė. Taigi, kaip su ta tikra meilė? Bandysim dabar išsiaiškinti. Silpnesnių nervų galit persijungti kitą televizijos kanalą, o močiutės galite įsikišti ausinukus. Kai pildai užsienį, įvažiuodamas į užsienį pasą, dokumentus, ten būna užrašyta seks. Ten tikrai tavęs neklausia, ar tu seksualus, ar visa kita, nurodai savo lytį. Taigi, seksas yra zoologinis terminas, o jau kaip aktas išsako ne kažką kitą, kaip biocheminę iškrovą, po kurios visiškas atoslūgis. Traukinį įlipa vyrukas, toks šventiškai išbrinkęs, nuskanuoja vagoną, mato, mergina. Grimas jau nedengia to, kas ten yra, o ten jau nelabai kas. Prisėda, pasiglamžo, įrausta, vagono gale yra tualetas, grįžta, atgal susėda tuščia. Vyrukas atsikelia, išlipdamas sako, beje, koks tavo vardas? Mergina sako, koks tau skirtumas? Va tai yra seksas. Plikas, nuobodus seksas. Ir kai aš stovyklose pamaitau, kai ten vaikinukas su mergine laižos, ir ten mergina stengiasi savo kažkaip tai kojas aukščiau užkelti. Nu, tu matai viską, žinai, po kelių dienų vienas į kitą nenorės žiūrėti. Taip jau yra, kad po atsitiktinių lytinių santykių visada jautiesi apgavęs ir apgautas. Žinot, kai mes kunigai klausom iš pažinčių, dvasinių pokalbių, netgi saugia žmonės tą liudyje, ne tik piemenys. Sako lygiai tą patį. Ir tu matai, kad tai yra, vadinasi, tiesa. Mes turim tokį nuostabų profesorių, kunigą Juraitį, jis dėstė universitete etiką ir vieną kartą pasakojo tokį sutikimą. Jis dėstė kaip tik seksualinę etiką ir vienas studentas sako, kunigė, ką tu sako, čia man pasakoji. Sako, žiūrėk, aš gyvenime turėjau 100 moterų, o tu neturėjai nei vienos. Tai ką tu man gali papasakot? Aišku, profesorius vis tiek mokėsi. Atsakymas paprastas. Žinai, sako, aš tau galiu pasakyti, tu gyvenime savo neturėjai nei vienos moters. Nes tu neturi žalio supratimo, kas yra moteris. Patelių gal tu ir turėjai 100. Bet kas yra moteris, galbūt, sako, ateis gyvenime tavo momentas, kada susitiksi žmogų, dėl kurio neskubėsi versti iš karto ant lovos, fortepijono ar dar kažkur. Ne. Ir susilaikysi. Ir va štai tada tavyje sukils tokia užtvanka, kad tu pamatysi, jog meilė yra kur kas daugiau negu seksas. Ir sako, po poros metų eina laisvės alėja, žiūri, sėdi. Jis, ji ir du tokie bambliai laksto aplinkui. Prisėda, kalbasi. Sako, šitas buvo, moteris taip liudė, sako, šitas buvo pasitęs, ėjo per mergas. Jis galvo, kad ir su manim tai bus. Vyrukas, aišku, raudonas. Moteris nueina ten vaikam pirkti saldainių, dar kažko ledų. Jis sako, žinot, tikrai kunigė taip ir buvo. Sienom liptum, tinka graužtum. Sako, tai buvo sunku, bet sako, ištvėriau. Ir sako, tada iš tiesų atsivėrė. Atsivėrė, pamačiau ją visiškai kitaip.
Atsirado daugiau matmenų, nes seksas visą laiką yra tiesė. Einam toliau. Erosas. Žinot, kas yra erosas? Erosas yra aistra tam, kas yra gražu. Tai yra proporcijos, tai yra harmonija. Ir žiūri jau dabar į nebele kokią merginą, bet žiūri į tą, kuri yra graži. Eisena, balsas, jos gabumai, talentą, išvaizdą, bendravimo būdas, visa kita. Tačiau visa bėda, kad tai yra irgi ne kažkas kitas kaip egoizmas. Nes tai yra kas, aš noriu turėti tą daiktą kam sau. Nes kai tik tais šitas proporcijos ir harmonija pasikeis, viskas. Ieškosiu kito modelio. Tik kaip automobilis atsibosta, ar ne? Šuo atsibosta, ieškai kitokio modelio. Įsitraukit kamščius. Kas yra baisiausia va šitoj stadijoje, nes labai dažnai žmonės tikrai galvoja, kad tai yra meilė, viskas. Bjauriausia yra, kad čia įsimyli ne tą žmogų, koks jis yra iš tikrųjų, bet įsimyli jo idealą. Ir nenori. Man čia taip nustatė, ką žinau. Aš čia nevietinis. Įsimyli idealą, o ne patį žmogų. Va, kas čia yra visų baisiausia. O paskui po vedybų staiga praregi ir matai, kad čia visai ne tas, ką tu mylėjai. Ta gulbelė, lelijėlė pasirodo višta, o tas bernelis ant žirgo smulkis pasirodo. Ir pasidaro baisu. Meilė yra kur kas daugiau. Meilė yra visada trimatė. Man patinka toks meilės apibrėžimas. Meilė tai yra troškimas ir pastangos kitą padaryti laimingu, net jeigu reikėtų aukoti savo laimę. Jeigu seksas ir erosas buvo nukreiptas man, čia jau yra į kitą pusę. Aš trokštu, kad kitas žmogus būtų laimingas. Imtinai net iki mirties. Kaip Jėzus parodė, net iki kryžiaus mirties. Labiausiai kankinančios ir baisiausios mirties tuo metu. Ten meilė matematika yra labai paprasta. Jeigu aš darau viską, kad ji būtų laiminga, jinai daro viską, kad aš būčiau laimingas. Kiek šeimoje yra žmonių laimingų? Mažiausiai du. O imtinai ir visi vaikai. Jeigu aš darau viską, kad aš būčiau laimingas, jinai viską, kad ji būtų laiminga, tada iš tiesų laimingas nei vienas. Visi pasidaro nelaimingi. Ir būtų galima šitą seksą, erosą ir meilę suvesti tokį vieną labai paprastą pavyzdį. Silicio oksidas, žinot, kas yra toksai? Teisingai, smėlis. Kažkas sako smėlis. Tai seksas yra smėlis. Paėmėj saują, suspaudėj, vėjas papūtė, liko kelios kruopelytės. Viskas. Tuščia. Jeigu duodi kaitros, tai būtų erosas. Gaunasi stiklo gabalas. Jis jau neiškris. Krenta saulės spinduliai, lūžta vaivorykštė, viskas nuostabu. Bet irgi atsibos. Įkiši į stalčių ir paliksi. O kas būtų meilė? O meilė būtų kantriai šitą stiklo gabalą nugludinti ir iš jo padaryti lęšį. Su lėšiu galim žiūrėti į mini begalybę pro mikroskopą ir į maksi begalybę žiūrėdamas į žvaigždes. Tačiau tam reikės kantrybės. Nes meilė visų pirmiausiai matuojama ne kažko kitu kaip kantrybė. Bent jau taip sakė apaštalas Paulius prieš 200 metų ir niekas kitai dar įrodyti nesugebėjo. Ir čia turbūt reikėtų sakyti amen. Iš visos širdies dėkojame Šiluvos klebonui kunigui Erastui Murauskui už tokį išsamų temos meilė, kuria šeima išskleidimą. O dabar mums dainuos Kristus.